Brangieji, šiandien Pelenų trečiadienis, pirmoji gavėnios diena. Tai laikas, kuris mus veda į šventąsias Velykas. Šiandien popiežius Pranciškus visą bažnyčią yra pakvietęs maldai ir pasninkui, kad liautųsi prasiveržę smurtas Ukrainoje. Šiomis dienomis ypač turime palaikyti mūsų brolius ir seseris, kurie kaunasi už savo laisvę. Kauno arkikatedroje šiandien visą dieną vyksta švenčiausio sakramento adoracijoje. 17:30 bus pirmoji gavėnios konferencija, po kurios 18:00 šventosios mišios. Vilniuje 17:00 Lukiškių aikštėje renkamės maldai palaikant Ukrainą ir jos žmonės. Brangieji, kas turite galimybę, šiandien ypatingu būdu pašveskime šią dieną maldai, pasninkui ir palaikymui. Juk esame taip pat viešpaties kariai, kurie kaunamės už jo karalystę. Tebūna mūsų širdis atviros jo maloniai, kad galėtume džiugia širdimi pasitikti ateinančias Velykas. Ačiū, kad atsiliepėte į kvietimą.